Nėra ko skūstis, manau, nėra taip blogai, kaip galbūt galvojame. Pirma diena gal buvo tokia sunkesnė, tos pirmos rungtynės. Dabar jau po truputuką išjudam. Aišku, dar vis tiek, nubandi naktim, kada nereikia turbūt, bet šiaip viskas yra gerai skūstis, tik neturim ko. Be abejo, aš manau, kad visų pirma, netgi geras buvo rungtynių laikas mums, nors ir reikėjo pradėti apšilimą pusę 8 ryte Lietuvos laiku, bet aš manau, va tokie dalykai, kuomet savo kūną priverti dirbti jau kitų režimų ir padeda greičiau įeiti į tą ritmą. Ir apskritai manau, kad rungtynėse nemažai buvo pozityvių dalykų. Daug ištaisėme klaidų, kurias darėme anksčiau ir pasiekėme pergalę. Reikėtų, bet kaip treneris ir Maskvytis sakė, kad draugiškos rungtynės yra ne vien koncentracija į pergalės. Be abejo, nieks nenori pralaimėti, visi norime laimėti, tačiau šiuo metu yra svarbesnių užduočių ir būtų idealu, jeigu pavyktų ir savo užduotis įvykdyti ir ištaisyti kažkokias klaidas ir dar pasiimti pergalę. Nepasiimti, o iškovoti. Man patinka, aš apskritai esu žmogus, kuriam labai įdomus skirtingos kultūros, turi tokią kaip taisyklę, manau, kurią turėtų visi žmonės naudoti, kad atvykęs į svetimą šalį, tu gyveni ir priėmi jų taisyklės, o nebandai kažką primesti pagal save. Ir vakar buvo laisvesnė diena, tai nuvykome į bokštą 101, kuris yra gan garsus visame pasaulyje. Gaila, kad buvo debesuota, bet apskritai yra smagus laikas su komanda. Neturime interneto, tai pavyzdžiui, autobuse važiuoju valandą, tai vietoj to, kad sėdėtų visi sulindę ir tenais, nežinau, naršytų kažką, vieni su kitais bendrauja, bairuoja, tai aš manau, kad netgi ir tai padeda suartinti komandą ir vakar buvo tikrai labai smagi diena.